Sveiki, jūsų dėmesio yra Raseinių krašto televizijos žinios. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Šiuo metu Raseinių ligoninėje diegiama itin daug naujovių. Vakar savivaldybėje vyko susirinkimas, kurio tikslas inicijuoti glaudesnį tarp institucinį bendradarbiavimą. 2013 metai – sveikatos metai. Šaltinio pagrindinėje mokykloje vyko žinių konkursas. Jau pusmetį vykstantis remontas Raseinių ligoninėje išvargino ir pačius darbuotojus, ir pacientus. Tačiau pasivaikščius po remontuojamas patalpas ištinka lengvas šokas. Pradedant nuo šviesios ir erdvios būsimos registratūros, kurioje paciento eilės tvarka reguliuos skaitmeniniai informaciniai stendai, atnaujinami fizioterapijos kabinetai. Planuojamos teikti ir naujos paslaugos, tokios kaip vandens procedūros ar vaikų su specifiniais poreikiais ugdymo paslauga. Dalis šių patalpų dar remontuojamos, tačiau pavyzdžiui rengeno kabinetas jau naujoje vietoje buvusios registratūros patalpose. O esminė naujiena – naujas labai modernus rengeno aparatas, kuris patogus ne tik darbuotojams, bet ir pacientams. Šitas rengeno aparatas ir šitos patalpos yra įrengtos įgyvendinant projektą ES lėšomis finansuojama ambulatorinių paslaugų plėtra ir stacionarinių paslaugų optimizavimas Raseinių ligoninėje. Ir jame buvo numatyta, kad mes modernizuosim rengeno kabinetą, įsigysim naują rengeno prietaisą. Kaip matote, yra atliktas ir patalpų remontas pilnas. Ir jau įsigytas ir sumontuotas ir pradėjo veikti naujas rengeno stacionarinis dviejų vietų rengeno prietaisas, su kuriuo mes atliekam visus rengenologinius tyrimus, tiek plaučių, tiek galūnių rengeno nuotraukas, stuburo ir kitas, kurios yra reikalingos atliekant rengeno tyrimus. Aparatas yra modernus, jis yra pritvirtas, kaip matot, prie lubų, dėl to darbuotojams yra lengviau dirbti, tiesiog pacientą kartais galima net nenukeliant nuo vežimėlio ar net iš lovos neiškeliant, galima jam atlikti rengeno nuotraukas, tai yra tiesiog nereikia fizinės jėgos personalui, tai yra patogiau. Aparatas yra visiškai naujas, japonų gamybos, tikrai geras, patikimas, džiaugiamės, personalas taip pat džiaugiasi, labai greitai išmoko juo naudotis. Ar tiesa yra tai, kad jau pacientui toli gražu ne kiekvienam bus įteikiama ta vadinama nuotrauka, taip kaip būdavo anksčiau? Taip, įgyvena tą patį projektą, jau anksčiau buvo įsigyta rengeno vaizdų skaitmenizavimo sistema. Ir atlikus rengeno tyrimą, vaizdas nuskaitomas ant specialios fosforinės plokštės, vėliau su specialiu prietaisu yra tas vaizdas nuskaitomas ir skaitmenizuojamas. Ir tiek rengeno technologės, tiek gydytojai radiologai, tiek kiti gydytojai jį mato savo kompiuterio monitoryje. Tai mums palengvina darbą, nes jau tik atlikus tyrimą, į to jau tiek skyriaus gydytojai ar poliklinikos gydytojai gali matyti savo ekrane, jį galima analizuoti, įvairiai keisti jo ryškumus, atlikti įvairius matavimus, tai yra didžiulis skirtumas su tuo, kai anksčiau buvo atliekamos rengeno nuotraukos. Tik išimtinais atvejais, jei pacientas vyksta kur tai konsultuotis, jam dar atspausdiname nuotrauką, tą vaizdą ant filmos, galime atspausdinti ant popieriaus. Ateityje, net labai netolimoje ateityje, plėtojant telemedicinos paslaugas, kai ir kitos įstaigos galės tokius vaizdus priimti, tiesiog tos nuotraukos iš vis bus nebereikalingos. Tiesiog mes tą vaizdą galėsim iš vieno kompiuterio pasiūsti į kitą kompiuterį ir tas vaizdas ant nuotraukos jau jisai praktiškai gyvena paskutinės, negalim sakyti gal dienas, dar manau, kad gal ir metus kitus, bet jau greitai jų nebeliks. Pasak šios įstaigos vadovo, telemedicina jau nebe naujas terminas. Skaitmeninės technologijos labai lengvina ir spartina medikų atliekamų paslaugų kokybę. Jo nuomonė, neilgai reikės laukti ir skaitmeninių receptų. O šiandien, kaip juokavo patys medikai, rengeno nuotrauka gydančio mediko kompiuterėje atsiranda ženkliai greičiau, nei pacientas po švietimo procedūros spėja apsirengti. Jau nebetoli ta diena, kai Raseinių ligoninė savo pacientus priiminės jau moderniai įrengtose patalpose, kuriuose šiandien dar savo darbus skuba baigti apdailos specialistai. Na, manau, kad remonto darbus ir tikrai jau baigiame šiomis dienomis. Dar šiek tiek užtruks galbūt baldų sustatymas, kiti dar įvairūs darbai, bet manau, kad jau už dviejų savaičių jau kai kurie kabinetai pradės dirbti naujose patalpose.
Na, o manau, kad per kokį mėnesį gal jau užbaigsime ir visus pagrindinius darbus. O perspektyvoje, ar jau esate numatę, ką dar tobulinti? Planų yra labai daug, tačiau šiai dienai neturime finansavimų, tai dar sunku ką nors pasakyti. Vakar aptartas tarp institucinis bendradarbiavimas. Pasirodo, ne visose seniūnijose socialiniai darbuotojai sugeba rasti bendrą kalbą su vietoje veikiančiais medicinos punktais ir juose dirbančiais felčeriais. Pasak šį susitikimą inicijavusios tarybos narės Aldonos Onos Račenko ir laikinai savivaldybės administracijos direktorės pareigas einančios Reginos Petreikienės, šių institucijų darbas yra užtikrinti vietos gyventojų gerovę, ypač problematiškose šeimose. Tai, kad medicinos punktų slaugytojų ir socialinių darbuotojų bendradarbiavimo problema kai kuriuose rajono seniūnijose egzistuoja, pripažino ir socialinės paramos skyriaus vedėja Loreta Laugalienė. Savo mintis išsakė ir kiti susitikime dalyvavę specialistai. Savivaldybės gydytoja, kuri tikino, kad dėl felčerinių punktų tinklo minimalizavimo turime sulaukti ministro sprendimo. Vaikų teisų apsaugos skyriaus vedėja Regina Klevinskienė pritarė susirinkimo idėjai, kad itin gilus bendradarbiavimas yra būtinas kiekvienoje seniūnijoje, siekiant apsaugoti ir pačius mažiausius rajono gyventojus. Kadangi neprisimenu tiksliai datos, bet tai buvo gal prieš porą trejetą mėnesių, kai buvo stebėtojų tarybos PSPC, reiškia, stebėtojų tarybos posėdis ir buvo visi medpunktų vadovai. Ir tada buvo keliamas tas klausimas, kad mažas ryšys yra su socialinių paslaugų darbuotojais, kurie rūpinasi rizikiniam šeimom. Turbūt tada ir kilo tokia mintis, kad sukviest į vieną vietą ir kad prasidėtų tas gražus bendravimas vardant to rizikinio vaiko, ar ten to vienišo, ar neįgalaus žmogaus. Man atrodo, kad tai buvo būtina, matėme šito susitikimo, kad tikrai net nepažįsta vieni žmonės vieni kitų, gal daugiau bendrauja telefonu ir išsprendžia tuos klausimus. Mes negalim sakyti, kad jie nesprendžiami tie klausimai, bet kad toks tampresnis bendradarbiavimas būtų, aš galvoju, tai buvo labai efektinga. O paskui bus galima kalbėti ir apie tai, apie atskirus faktus, kuriuos ten kažkas nepadarė. Bet man atrodo, šios dienos tikslas buvo iškeltos problemos, va, tiesiog duot pradžią, kad mes galėtumėm, aš galvoju, kad tai turėtų padaryti seniūnai savo seniūnijuose, sukviest visus socialinius darbuotojus, medpunktų vadovus, mokyklų vadovus, ar ten atsakingus už mokinių sveikatinimą, ir kad jie bendrai, nu, tiesiog kompleksiškai pradėtų spręsti tuos klausimus, kad nebūtų taip mėtoma nuo vieno ant kito. Mes žinom, kiek sunku ir kiek vargo sudaro tas rizikiniai šeimoje augantis vaikas. Nėra jam šilta, gal ir namuose nėra šilta, vat, ir norim, kad būtų kažkas, tai tokio rūpesčio dėka jam būtų kažkiek lengviau. Socialinių paslaugų centro direktorius Arvydas Spurga susirinkimo metu prašė truputį daugiau konkretumo, išvardinti, kuriuose seniūnijose kyla problemos, kokios institucijos konkrečiai nesuranda kalbos tarpusavyje. Aš aišku, be abejo, tarybos nariai pritarčiau, kad bendradarbiauti tai reikia. Tai yra faktas, iš tikrųjų tik šiandieną man nuostaba sukėlė, kad tarsi mes susipažinom iš naujo su vadinamais felčeriais ir mūsų socialiniais darbuotojais, ką mes praeitais metais bandėm patį savo iniciatyvą padaryti, ir aš kaip su savo skyriaus vedėja kalbėjausi, kad likė dvi seniūnijos, į tas seniūnijas, reiškia, kuriam buvom keliuose, buvau ir aš ir pats, tai iš tikrųjų dalyvavo ir felčeriai, ir dalyvavo bendruomenių pirmininkai, ir seniūnaičiai, ir buvo kalbama tos visos problemos, kokios yra seniūnijoje. Aišku, aš jau pritariu tarybos nariai tai, kad seniūnas yra šeimininkas tos seniūnijos, niekas geriau nežino, žinoma, už seniūnijos gyventojų padėti kaip seniūnas, kaip socialinis darbuotojas, kaip felčeris. Tai be abejo, tas toks susėdimas prie bendro stalo gal iš tikrųjų jūs tenai turėtų prasidėti, ir o tik tai čia dabar mes kaip vadovai tik tai galėtume aptarti tuos bendrus rezultatus. Tai buvo gal tik toks komentaras. Tai perspektyvoje planai kokie artimiausiu metu šaukti mažuosius susirinkimus? Be abejo, mes informuosim visų seniūnijų seniūnus, kad tai yra būtina daryti bendrus susirinkimus, ir nesakyčiau, kad vienkartiniai. Bet tokį aptarimą ir bendrų darbų rezultatus jie turėtų aptarti seniūnijoje dažniau.
Šiandien Raseinių šaltinio pagrindinėje mokykloje rajono bendrojo ugdymo 7-8 klasių mokiniams istorijos žinių patikrinimo konkursas yra surengtas pirmą kartą. Jo iniciatorius šaltinio pagrindinės mokyklos istorijos mokytojas teigia, kad 7-8 klasių mokiniai nelabai turi kur pasivaržyti tarpusavėje šioje srityje, nes tokie konkursai nėra rengiami, o vyresnių klasių mokiniai gali dalyvauti įvairiose istorijos olimpiadose. Tai idėja kilo pakankamai seniai, kadangi mes su rajono istorijos mokytojais kolegomis jau seniai aptarinėjom, kad vidurinių klasių mokiniams lyg tai ir nėra jokios galimybės tarpusavyje pasivaržyti istorijos žiniose. Vyresnių klasių mokiniai turi įvairius konkursus, pagaliau vyksta pagrindinis metinis įvykis, tai yra istorijos olimpiada. Taip pat yra, ką žinai apie Lietuvos kariuomenę, toks pakankamai populiarus ir žinomas konkursas, tuo tarpu 7-8 kažko panašaus neturėjo. Ir seniai audim tokią mintį, kad reikėtų tokį konkursą turėti ir šiemet pabandėm surinkti medžiagą, sudarėm nuostatus ir pabandysime tai padaryti. Konkurso pavadinimas pirmin į praeitį skamba netradiciškai, tačiau pasak mokytojo būtent praeityje slypi didieji paslapčių lobynai, o be jų neturėtume to, ką turime šiandien. Tai aš ir to konkurso nuostatuose parašiau, kad pati praeitis, pati savo, jinai yra mažai kam įdomi ir praeities bei ten sukauptų žinių lobyno prasmė didžioji yra ta, kad ji gali padėti mūsų dabartiniam gyvenimui ir ateities kūrybai. Dėl to gal šiek tiek ir paradoksalus tas pasakymas, bet man čia labai gražiai antrina toks vokiečių istorikas Riuzenas, kuris yra labai gražiai pasakęs, kad praeitis tai yra dabartis, kuris žiūri į praeitį tam, kad pasisemtų idėjų, kaip kurti ateitį. Istorijos žinių konkurse panoro dalyvauti 10 mokinių komandų iš 8 Raseinių rajono mokyklų. Manyčiau, kad kaip pirmą kartą aktyvumas pakankamai didelis, dalyvauja 8 rajono mokyklų komandos. Na, mes šeimininkų teisėmės pakvietėm iš savo mokyklos dar 2 papildomai komandos. Iš viso 10 komandų. Jeigu mokiniams, mūsų kolegoms mokytojams jisai patiks, manyčiau, kad yra prasmės pagalvoti apie tos tradicijos tęsimą. Šiandien į sveikatos tarybos posėdį rinkosi Raseinių rajono savivaldybės bendruomenės nariai. Bendruomenės sveikatos tarybos nariai aptarė praėjusius metus vykdomas programas bei skirtą finansavimą naujiems metams. 2012-aisiais sveikatos taryba vykdė 38 programas, o šiemet jų numatyta kiek daugiau. Tik šiuo metu finansavimas dar nėra iki galo aiškus. Anot bendruomenės sveikatos tarybos pirmininkės 2012-ieji buvo geri metai. Tiek su numatytomis programomis, tiek su skirtomis lėšomis jokių problemų neiškilo. Darbotvarkiai numatyti 2 klausimai. Pirmas klausimas – aptarti praeitus metus. Antras klausimas – apsvarstyti šių metų projektus. Sakykite, tai kokie tie 2012 metai buvo sveikatos tarybai? Buvo geri metai. Iš tikrųjų, pinigai panaudoti visi, kiek buvom susiplanavę. Tai sakyčiau, gan gerai pavyko visus projektus įgyvendinti. Kiek turėjote projektų ir koks buvo finansavimas praeitais metais? Turėjom 30 finansuojamų programų iš ligonių kasų ir jiem buvo skirta 23 971. Iš tų pinigų nepanaudoti yra tik 45 centai, tai yra gražinta ligonių kasom, visi kiti panaudoti. 4 programos buvo finansuotos iš aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos. Pinigai irgi buvo panaudoti beveik visi, liko tik 29 litai, 53 centai nepanaudoti. Ir iš savivaldybės biudžeto buvo finansuojamos 5 programos, iš tų 5 programų liko nepanaudota 4039 litai, 66 centai, buvo skirta 120 tūkstančių programų. Kiek šiais metais turite numatę projektų? Šiais metais yra 48 programos atneštos ir pateiktos, iš jų 38 iš ligonių kasų finansuojamos. Tai tiek šio vakaro žiniose. Rytoj tuo pačiu metu kviečiame žiūrėti informacinę laidą Mūsų savaitė.